Labas rytas, ponai ir ponios. Jo, daug kažkaip nemiegojau, saulė prikėlė. Bet gražioje vietoje miegojau. Ant kranto. Tai iš tiesų toli nenutolau nuo uosto. Galiu parodyti. Šiandien esu atsikėliau ir čia pernakvojau. Tai labai arti, bet jau nebekankint kojų. Tai vakar dienelė buvo nuo čia šito žalio taško. Aplankant paplūdimį, kur ta žvaigždutė ir iki kelto. Tai žodžiu, bendrai gavos man, jei neklystu, sudėjus dar šitus porą kilometrų lomboką, tai 1,5-8 kilometro. Žiauru. Jau buvo stipri dienelė. Nu, šiandien planas apvažiuoti lomboką per apačią. Prieš tai atvykau per viršų. O dabar reikia per apačią, neužkrauname apą, va tai va, iki pat kelto. Tai žodžiu, bandom, čia apie 100 kilų tik tais. Simaudžiau, biškį prasičiūkinau, kojas dar turbūt medinės, nežinau, kai pradėsiu minti, turbūt pajusiu mediškumą. Jau vakar, kai sėdėjau kelte, atsistojau, jaučiu kojas. Retai taip būna. Einu, apsirengsiu. Ir bus galima judėti. Aš tai vakar ir galvojau, kodėl čia taip visi švenčia, muziką leidžia, pipsina. Paskui šiandien dešu, tai šiandien yra jau gegužės antroji, tai man atrodo šiandien kaip ir pasibaigė Ramadanas, visas mėnesis. Jo, buvo pasnikas jiems, nu bet aišku, jie pasnikos nustojo laikytis po kokių 3 dienų. Tai šiandien oficialiai kaip ir jau jiems šventė ir turėtų. Taip kaip prašo Wikipedia, kad švęs 3 dienas. Jie švenčia 3 dienas. Matysim. Aišku, aš kadangi dabar važiuoju link Balio, tai šiandien turbūt pasivysiu ir keltą. Tai to šventimo nematysiu, nes Balio sala ne musulmonai, tai turbūt ne musulmoniška. Ir čia nais nelabai tiek, ta prasme. Kadangi jie kaiminėliai, Lombokas ir Balis, irgi to turizmo nemažai, tai vis tiek čia nekokia Sumatra, kur ypatingai Ačecho regione, kur ten stipriai musulmonai per savo pasniką elgiasi, ta prasme, visi žiūri ir panašiai, viskas pagal taisyklės. Čia tai, kaip patys sakė, mes irgi žmonės, tai negali mėnesį laiko kiekvieną dieną tik tais 3 ryto pavalgyti, ir paskui 7 vakaro pavalgyti. Plius negali rūkyti ir panašiai. Tai žodžiu, šiandien štam jau pabaiga. Didesnis egzempliorius. Jau tokių egzempliorių tik tais didmiesčiuose pamatysi, kaip kokiam Džakartoj, Surabajoj, Medane. Tai gali pamatyti. Nu jo, šiandien dienelė lyginu su vakar, tai
vaikų žaidimai. 7 kilo, 488 metrai sukilimo, tai čia easy, easy. Po vakar dienos beveik bet kuri diena būtų easy. Keista. Atrodo, tik buvau Balyje, dabar vėl į Balį. Nu jo, kaip mažos salos, tai greitai susivažinėjo. Ypatingai buvo Lombokas per dieną. Skersai. Nu kaip. Labiau pakraščiu. Jeigu skersai varyčiau per visą, tai vėl būtų rimtų kalnų. O čia kaip iški pakraščiu, tai pakankamai lygu. Nu, kai skersai buvai, tai reikia įsijungti vakarykštį ir užvakarykštį vlogą. Tada pasimato kalniukai. Jo, iki Balio, tai kas čia liko? Mažiau nei 30 km ir keltas. Pusė šešių ir tikslas kaip ir pasiektas. Uostas. Lomboko uostas. Iš tiesų iš Lomboko salos daug kur dar yra kitų distancijų, ne tik Balis, tai žiūrėsim, ką sakys. Kur čia biletą gauti? Varau tiesiai. Hello, Bali, Bali. Bali? Yeah. This one? Yeah. This one? Okay. Viskas. Sėkmingai gavau biletuką, šeštą išplaukę, tai už 20 minučių. Gerai, čia užtaikiau. Aišku, reikėjo vėl tos kortelės. Principe, kiekvienas keltas turi savo tą kortelių sistemą. Kažkokią bankinę, vos ne kaip kad pripeidas. Tai jie patys kešų neima. Tu sumoki kešų, gauni kreditinę, kurią papildo tą pačią sumą ir paskui susimoki už keltą. Nu, toksai cirkas. Nu ką, šokam į keltelį ir laukia 4 valandos plaukimo, tai Balyje būsi apie 10 nakties, kažkas tai tokio. Bet matau, kad pilnas, jo, toks pakankamai susakymšas. Nu, bet nebus taip, kaip tenais iš Badžio buvo. Bet ir čia neblogai. Nu štai, įsitaisiu ant stogelio. Nedaug čia nai žmonių. Bet kad čia užliptum, reik laiptukais užlipti, net nežinau, ar čia galima. Visokios antenos ir panašiai. Tai žodžiu, pačilinsim čia nais. Paskui sneksu atsinešiu. Biškį užsipirkau. 4 valandom pasiėmiau visokiausių batonėlių, dar atsigėrimų. Nes šiaip tai kelti, kai išplaukiau į priekį, nieko nebuvo. Nusipirkti nieko. Tai taip biški keistoka, kai 4 valandų keltas. Nežinau, gal šitam bus kažkas. I'm aware of the bonds that were created today. When you told me that sure there's a way. The water's so still. My pain has gone away. The air is much cleaner after the rain. Keturias valandėlės praėjo. Mes ir vėl Balį. Nu jo, daug žmonių atplaukė. Čia kita hebrytė laukia. Tai žodžiu, pastovi reisas įsukasi. Ok, dabar reik nuspręs, kur bazuotis man. Radau paplūdimį. Prie jo čia kažkokia vila, Airbnb, fancy. Aš tai tenais prie pat vandens pasistatysiu, nusižiūrėjau vietą. Nusistumsiu dabar dviratuką.
Ir bus gerai. Dadam. Va, čionais prie tokių lūšnelių. Pradžiai galvau, gal miegoti tiesiog pasitiesus kilimėlį ant vieno iš gultų tokių. Kaip ir nieko mintis. Tik tais daug kur stogas kiauras, tai jeigu pradės lyti, o jau tolumoje žaibuoja, tai, nu, ta prasme, bet kokią atveju tada vėl turėsiu statytis palapinę. Kitas dalykas, su Maikė miegant, gali būti biški šaltoka, o žiauriai toks jis lyginai prakaituotas, nenori murzinti miegmaišio. Nes čia tas juodasis smėlis, taip lemočkiai jį, kol nuo savęs jo nusipurti realiai neįmanoma, turi nusiplauti. Tai žmonės, kai maudosi balio paplūdimiuose, o balio paplūdimiai, sakykime, koks 80%, gal ne 90% yra juodasis smėlis arba akmenys, tik tais maži lopinėliai yra baltas smėlis. Tai visur eina paskui po dušu maudytis. Tai turbūt šiandien nešoksiu aš į vandenį, smiksiu iškart miegoti pasistatęs palatkę, tai pasavau su miegojimu po atvirų dangum, nes blemački. Paskui ką jau ką, tai apsimiegoja statytis palapinę, per lietų kažkaip tingisi. Ir ten bliksi tolumoje. Bet va, yra supynės viską, kaip priklauso. Balinietiškai. Jo. Tik aišku, čia netokios romantiškos kaip gili saloje. Ten pravažiavau tokias vandenyje jau tik jos. Nu ir bus okei. Čia už to kampo iš karto uostas, tai tik tais net nepilną kilometrą turbūt pavažiavau. Toli nelėkiau. Iš tiesų nelabai kur ir buvo važiuoti, nes paskui tiesiog autostrada prasideda, nu, pagrindinė gatvė. Tai čia ta vila, šalia Bali vila for sale Padang Bai. Jo. Gal kaina yra? Ne, nėra. Tai žodžiu, aš va, čia atplaukiau, čia miegu. Balio pakrašty, šone. Tai man rytoj iki servisiuko 40 km įdėm pasarą ir tada jų būdą, kur įsinuomau būstą. Šį kartą nepasanik, nes sakė pas jos tėvuką, visos vilos yra jau užbukintos, tai neturi vietos. Tai susiradau, dar pigiau. Gal nėra tai private, nežinau, pasižiūrėsim rytoj. Nes norisi dar Balyje pasurfinti. Jo, toksai va, vienas iš tikslų, tai pasurfint. Nu ir dar porą šventyklo aplankyti įdomių ir nakties šau tokį. Tai man 2 dienų užteks poilsiui. Čianais. Tai dabar yra kas, antradienis, ane? Ne, maišau, pirmadienis. Tai jo. Rytoj atvykstu. Tada trečiais, ketvirtais pilnai laisva man. Ir penktadienį ryte išjudu. Dar iki kelto man bus 2 dienos. Tai visą penktadienį ir šeštadienį minsiu iki kelto. Jo, ir šeštadienį persikelsiu jau į Javą. Ir iš Javos nuo šeštadienio ateinačias kitas 14 grubiai dienų keliausiu iki Džakartos. Ir sudėjus bendrai Lomboko ir Balio atstumus, šiandien 108 kelionės diena dviračiu, 106 km ir bendroji sumoj 8473. Dėl ko šitus skaičius rodau dažniausiai popierių, o ne ant savo Garmino, nes Garminas turi priskaičiavęs kilometrų, kurie neturėjo skaičiuotis. Kaip pavyzdžiui, prieš pirmąją dieną išminant, aš atvažiavau nuo savo viešbučio iki Vytauto namų. Ir esmė tame, kad aš tą kaip ir maršrutą paskui ištryniau, bet vis tiek jisai total, kur visi jau atstumai, jisai prisiskaičiavo ir iš ten neišsitrino. Ta prasme, iš ten ištrinti reikėtų visiškai ištrinti visą atmintį. Aš kiek žiūrėjau šitas reikalas. Kitas dalykas yra, man atrodo, vienas ar gal 2 keltai, kur aš pamiršau išjungti
navigaciją, išjungti spidometrą ir tada ten prisidėjo keliasdešimt kilometrų su irgi greičio paklaida. Todėl šitas popierinis variantas yra tikslesnis. Aš tas visas klaidas, kurios buvo įvykdytos su Garminu, aš jas mintise erizavau, ištryniau. Ir čia popierių pas mane yra teisingi skaičiai, todėl aš visą laiką jums rodau popierių. Aišku, jeigu būčiau išvengęs va tokių kelių klaidelių, tai Garmin būtų viskas kaip styga tikslu, bet kadangi jau sufeilinau kelionės pradžiai, kaip va tas maršrutas, tarkim, ten 22 gal kilometrai nuo mano viešbučio, kur karantinavausi iki Vytauto namų, nu ir va jisai jau yra prisiskaičiavęs prie bendros sumos. Ir man nepavyko jo ištrinti. Patį kaip atskirą maršrutą aš ištryniau, jo nerodo, bet bendroj sumoj jis kažkaip skaičiuojasi. Nu nežinau, aš dar nesu toks Garmino ekspertas. Tai žodžiu, dėl viską rodo jums ant popieriaus. Ir šiaip smagiau, kai viską užsirašai ir paskui atsimeni. Tai žodžiu, šiandien toks va vakaras, Balyje, ant kranto. Rytoj vešim dviratuką tvarkyti, krapštyti ir biškiai atsipūst. Iki rytojus. My day is not